Sveiki, šiandien pakalbėsim apie vieną iš pagrindinių kupolinių namų statybos aspektų, tai kalbėsim apie pamatus. 97% visų kupolinių namų statomų pagal mūsų naudojamą tą technologiją, tai yra plokštuminiai pamatai. Į ką labai svarbu atkreipti dėmesį, renkantis kupolinio namo pagrindą, ant ko jis bus pastatytas. Reiškia, jeigu mes renkamėms gruntą, kur yra stabilus gruntas, tai reiškia smėlis, molis, žvyras, gali būti susimaišę, jokio skirtumo. Svarbu, kad būtų tvirtas ir stabilus pagrindas, kad nebūtų durpės, nes durpynas jisai visas linguoja, banguoja ir stabilumo nėra. Tai jeigu mes statom ant lygaus pagrindo, sąlyginai lygaus reljefo, kur nėra šlaitų didelių, mes galim nukasti derlingą sluoksnį, pakloti geotekstilę, supilti žvyrą, skaldą, susivibruoti visą tai. Jeigu tai daryti, tai reikia po 10 cm sluoksniuoti, tai reiškia užpilus 10 cm suvibruojama visą tai, tada pilamas sekantis sluoksnis ir vėl suvibruojama. Ir po 10 cm užsiauginama tokio aukščio, kokio reikia pagal projektą. Jeigu projekto nėra, mes galim pakonsultuoti, ką daryti, jeigu pas jūs yra šlaitas. Jeigu yra kažkas tai nelygaus ir ką tokiu atveju daryti, juk ant šlaito nepastatysi, namasgi bus kreivas ir nučiuoš. Pirmiausia, reikia pasirūpinti, kad tas gruntas, ant kurio bus statoma, kad jis neturėtų galimybės nuvažiuoti. Čia jau reikia žiūrėti individualiai, kokia situacija, nes, kaip pavyzdys, vienas iš klientų statė kupolinį pastatą būtent toj vietoj, kur yra šlaitas. Reiškia, šlaitas prasideda čia, o pastatas buvo suplanuotas ant. Tai reiškia, reikėjo šiek tiek prisipilti dar grunto ir aišku, supiltas gruntas jisai labai gerai važiuoja, čiuožia žemyn. Reiškia, buvo gręžta poliai, betonuota, daryta betoninė senutė su armatūrom, labai tvirtai, patikimai, kad tikrai tas šlaitas nenuvažiuotų. Aišku, reikia laiko susigulėti. Ir tada jau buvo formuota ta visa pagalvė, ant kurios jau ir daromi pamatai. Tai dabar, ką daryti, jeigu durpės? Čia irgi reikia daryti grunto tyrimus, išsiaiškinti, kokiame gylyje yra tvirtas pagrindas ir tada jau žiūrėti pagal tai, ar kalti polius iki kieto pagrindo, ar galima gręžti ir betonuoti su armatūra tokius betoninius stulpus, kurie bus jau tame durpyne, ar įsukamus įsirėgiamus polius. Reikia žiūrėti, kokia ta situacija ir individualiai. Jau čionais universalaus patarimo tikrai negali būti. Taigi, aptarėme, kad ant lygaus pagrindo viskas tvarkoj, galima daryti plokštuminį pamatą. Ant šlaitų reikia pirmiausia susitvirtinti šlaitus, durpynę irgi viskas kaip ir aišku. Ar galima daryti ne ant plokštuminio pamato? Taip, galima. Reikia žiūrėti pagal užduotį, kiek bus iškelta tas pastatas, nes gali būti ne tai, kad šlaitas, o tiesiog nuolydis. Tarkim, vienoje pusėje pamatas gali būti ir 10 cm, kabutėse, o kitoje pusėje gali būti ir 2 metrai. Tarkim, 11 metrų skersmens kupolas laisvai gali turėti tokį reljefą. Ant tokio reljefo gali būti jisai statomas. Ar čia blogai? Nėra blogai. Svarbu, kad tai, kas bus daroma, kad jisai niekaip nenučiuoštų. Reiškia, turi būti suformuota galbūt rostverkas, galbūt ir poliukai kažkokie, tai kad būtų kaip įsikabinti tam visam betoniniam žiedui, kad jis nenučiuoštų. Tik tai tokiu atveju viskas turėtų būti gerai. Ar vėjas gali nunešti kupolą? Greičiausiai ne. Todėl, kad per visą kupolinių pastatų, nebūtinai mūsų kupoliniai namai, galima žiūrėti ir tuos tentinius paprastus kupolus, kurie palapinės, ne namai, jų irgi vėjas nenuneša. O kodėl? O todėl, kad tai yra pakankamai aerodinamiška forma. Vėjas tiesiog neturi už ko užsikabinti, kad jį nuplėšti. Šiltnamį kokį labai lengvai gali nunešti, nes yra lygios sienos ir panašiai. O čia viskas lenkta aptaku. Kaip kupolas pritvirtinamas prie pamato? Labai viskas paprasta. Tai, kai kupolas susideda iš žiedų ir tos detalės, kurios formuoja žiedus, tarpai yra užpučiami būtent
tais polistirolo klijais ir formuojama visa ta konstrukcija, lygiai taip pat ir per perimetrą jisai priklijuojamas yra prie pagrindo. Tokiu būdu jo neatplėšia. Pati esmė yra, kad svarbu būtų per visur priklijuota, visur klijais užpildyta visi tarpeliai, plyšiukai, techninės siūlės ir viskas yra patikima. Papildomų ankerių kažkokių tai nėra prasmės, todėl kad polistirolas jisai per visą plokštumą, kurioje jisai guli ir jeigu priklijuotas, jį atplėšti yra sunku. O jeigu mes duosim kažkokį taškinį įtvirtinimą ankerį, jeigu tik ant jo bus, tai tada tikrai yra tikimybė, kad jį galima būtų atkelti. Tarkim, 30 žmonių prieitų ir pakeltų. Na, čia kabutėse, aišku. Tai va, tai iš esmės, kokis pamatas tinka, didžiąją dalim plokštuminis, bet visada reikia atsižvelgti į tokius faktorius, kaip kokia pastato paskirtis, kokiam aukštyje yra gruntiniai vandenys, tas irgi yra svarbu, dėl to reikalingi drenažai, reikia pasirūpinti, kad po pastatu niekaip nesikauptų vanduo, kad būtų vandenį, kur nubėga. Tarkim, buvo sklypas, nukasta derlingas sluoksnis iki molio ir ten suformavo tą pagalvę, bet nepasirūpinot drenažais. Reiškia, visas vanduo, kuris nuo kupolo teka, jisai kaupsis po pastatu ir molyje jisai labai sunkiai nusidrenuoja kažkur tai į gruntą, sunkiai susigeria. Dėl to būtina pasirūpinti vandens nubėgimą. Tai tiek. Jeigu kyla klausimų, drąsiai rašykit komentaruose ir atsakysim, bendraukim, sužinokim kuo daugiau. Iki.